Šį savaitgalį laidoje Misiją dirbame savo matysite. Dar aplinkui pakankamai normalus oras, o aš einu ruošti žiemai. Vienintelis slidinėjimo simuliatoriaus verslas visame Pabaltyje. Tai yra viena iš tų vietų, kur visus metus galima slidinėti. Kaip verslininkams sekėsi jį kurti? Galima pasakyti, buvo toksai spontaniškas sprendimas. Kokiomis ES investicijomis pasinaudojo įmonės steigėjai? Slidinėjimo akademija pasinaudojo paskolos palūkanų kompensavimo priemonę ir gauna net 80% paskolos palūkanų kompensavimą. Ji taip pat pasinaudojo darbo užmokesčio kompensavimo priemonę parama darbui. Du įmonės darbuotojai gauna dalinį darbo užmokesčio apmokėjimo kompensavimą. Kuo ši akademija žavi mažuosius slidinėtojus? Nu, aš šiaip atėjau, kad pasiruošti, sakykim, prieš slidinėjimo sezoną irgi. Sūnaus tas atėjimas į slidinėjimo akademiją buvo pirmoji eilė vedinas noro tobulinti įgūdžius. Misiją dirbame sau jau kitą šeštadienį, 11 ryto, tik per TV3.